patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Taip. Vardas ir laipsnis. Vaidas Saldžiūnas. Sveiki, labas, Vaidai. Sveiki, eilinis. Aš korporalas esu kaip Hitleris. Kodėl pas Rusus jefreiteris, o normaliuose kariuomenėse korporalas? Taigi to, kad jie perėmė iš Prūsų, man atrodo, šitą dalyką. O pas Prūsus jefreiteris? Tai visa Rusijos karininkija su Petro pirmojo įžengimo atėjo iš vakarų Europos. Laivyno Olandai, armija Vokiečiai, ten visi tie kilmingi fon generolai Rusų pirmo pasaulinio karo buvo iš esmės Vokiečiai iš Rygos ir panašiai. Nu, tokie ten ir Vokiečiai, aišku, bet... Rusai visą laiką tegatelino prie prūsiškos karo minties ir prie ne pačių geriausios dalykų, irgi prie muštro, pavyzdžiui, be prasme. Tas, nu jo, jie pritaikė daug tokių dalykų. Čia labai šiaip, ne tik į temą, bet kalbant apie Rusiją, prisimeni, kai buvo 2008-2009 metai po iš karto Gruzijos karo, kai buvo visas sukilęs šaršalas dėl Mistral laivo pardavimo. Nes buvo pasirašytas sandoris prancūzų. Ir buvo tos citatos apie tai, kaip mes būtumėm ten Gruziją užėmę su Mistral laivu ir panašiai per tiek ir tiek valandų. Ir visi stebėjosi, kaipgi čia taip, kad prancūzai parduoda karo laivus, nu, tiesiog užsimerkė prieš istoriją, turint omeny, kad vakarų Europa sukūrė modernę Rusijos kariuomenę 18 amžiui, bet paskui lygiai taip pat ir 19 amžiui ginklavo ir prieš pirmą pasaulinį karą, ir prieš antrąjį pasaulinį karą. Daug ką jie pas save pritaikė ir tuomet, ir dabar, ir čia nebuvo kažkas tai tokio, ir dalis Rusijos armijos, kuri dar gyva, yra išmuštruota vokiečių karinio rengimo centre Rusijoje, kuri Vokietija buvo pardavusi Rusijai iki karo. Ir ten, man atrodo, dirbo netgi po 14 metų kažkiek tai po kilimo. Tai čia tame nieko kažkokio įspūdingo nėra ir, man atrodo, prie to tikrai yra noras vakarų Europoje sugrįžti, nes tai yra didelė rinka vis dėlto ir tai yra pelninga rinka ir neveltui daug kas nepasitraukia iš Rusijos arba pasitraukinėja po mažą krabo žingsnį, tai reiškia nepasitraukinėja. Tai su viltimi, kad čia viskas kažkaip tai normalizuosis ir grįš į tą įprastą daugiau mažiau būvį. Norėčiau tikėti, kad tai nebus, bet tai bus. Po kažkiek tai metų vis tiek bus. Po kažkiek metų turbūt taip. Bet artimiausių metų ne. Artimiausių metų mes turime Rusijos ir NATO kol kas šaltąjį karą, kaip nori gali vadinti. Dabar mes šiandien įrašinėjom šitą laidą NATO 75 metai. Rūžių subylėjus, daug visokių fainų pristatymų, filmukų, projekčiukų. Ir mes jau keletą laidų prieš tai esame palietę, kaip tas nepasitikėjimas savo kariuomenę, nepasitikėjimas NATO, ar mus gins, ar tikrai reikės tų dviejų savaičių. Jisai per kraštus perlipo, dabar jisai šiek tiek nurimo. Ir aš minėjau praėjusioj laidoj apie apklausą, kad žiūrėkite, apklausos rodo šiek tiek kitokį paveikslą. Ir nu, praėjusią savaitę kaip tik išėjo paskui po laidos tos apklausos rezultatai. Tai buvo Delfi apklausa, jinai, aišku, internetiniu būdu turi savų trūkumų, kadangi tu internetu atlieki, tu nepalieti tos auditorijos, kuris nesinaudoja internetu, net jeigu ir naudojasi ten 98 kiek procentų Lietuvos gyventojų internetu, nereiškia, kad jie naudojasi tai taip kaip mes. Žiūrėti laidas, vartoti turinį, įsigyti prekes. Jie naudoja kaip aš, žaisti Candy Crush sagą. Taip, įsivaizduok pensininką, kuris žaidė Candy Crush sagą, bet dažniausiai tai gali būti kokioje bibliotekoje, bet aš turiu menį to segmento vargu ar pasiekė, kuris bibliotekoje vieną kartą per mėnesį apsilanko ir naudojasi, ir taip naudojasi. Tai čia kvarnelė naudojasi. Nereiškia, kad jisai yra aktyvus naudotojas interneto, bet mano pasakymas, kad taip turi trūkumo apklausa vien tik tai internetu atliekama, bet jinai turi ir kitų privalumų ir vis tiek tai yra tam tikra imtis ten tūkstantis gyventojų, reprezentatyvi apklausa, tai reiškia, yra jaunimas nuo 18 iki 24 ir paskui kitos kategorijos, yra virš 65 kategorija.
Ir čia buvo šitą apklausą, jos siekiau, norėjau jau kurį laiką. Į tam buvo keltas tokių klausimų, tiek bendrai, kiek kaip NATO vertina, nes artėjant NATO jubiliejui, vat, taip norėjęs žinoti, bet ir vat, atliepti šituos naratyvus. Ar tikite, kad NATO mus gins, ar mums reikėtų, ar Lietuva turėtų padėti sąjungininkams, šito klausimo labai retai kas užduodavo. Nes čia yra tas atsakomybės dalykas. Mus NATO gins, mus NATO gins. O jeigu užpuola NATO narę, nežinau, Graikiją arba NATO narę Estiją, ir tada Lietuvos įsipareigojimas yra ginti irgi juk NATO narės visas. Lietuva turi siųsti karius, ginti. Ir šitas klausimas irgi buvo užduotas ir tų rezultatų, kas nori gali pasidaryti, atsidaryti straipsnį. Šiandien buvo kitas straipsnis, ten daugiau buvo, aišku, apie išlaidas gynybai, kaip remiate, bet iš visų pozityvių tų skaičių, kad jo NATO pasitikim, taip tikime, kad mus gintų, bet yra visą laiką bet. Vienas dalykas, ar tikite, kad mus gintų, tai jau yra, na, ne tai, kad mažuma, bet nėra to... Iš tikrųjų, jau, galime skaityti mažumą, kad tik, kad mus gins nuo pirmos minutės, iš karto pastebės laiku artėjančią agresiją, ten 20-30% tiki tik tai tuo, virš 50% tiki, kad jo NATO gins, bet reikės 2 savaites priešintis patiems. Tas vat, naratyvas 2 savaičių, jisai Lietuvoje visą laiką tūnojo ir jisai buvo, aišku, dar pakurstytas tiek Ben Hodgeso, tiek apskritai visų šitų kalbų per pastaruosius kelis mėnesius. Ir mes matome rezultatus, nes apklausa buvo atlikta kovo mėnesį kažkada tai. Ir, bet labiausiai, kas krenta į akis šitoje apklausoje, tai yra jaunimo procentai, kurie yra labai žemi. Tai reiškia, kad jaunimas tiki NATO šiaip jau labai tvirtai, visų ten, visų pagal amžiaus grupės ir išsilavinimus ir pagal pajamas daugiau mažiau skaičiai bendrai NATO paramai yra labai aukšti, 80-90% ir panašiai, bet tarkime jaunimo žiūrint, jaunimas yra nuo 18-24 metų, tai yra šaukimo amžiaus jaunuoliai, priminkime, pritarimo, tarkime, gynybos mokesčių yra tik tai 32%, 48% tiki tik tai, kad mus gins. Tiksliau, 48% mano, kad reikėtų Lietuvai ginti ginklų užpultą sąjungininkę ir 40% tiki, kad nekarinėmis priemonėmis mus gins. Mhm. Atsiprašau, supainiau dabar, kadangi buvo keli klausimai. Taigi, čia klausimas, kad mus gins. 48% tiki, kad mus gins karinėmis priemonėmis visomis, kaip ir pagal 5 straipsnį daugiau mažiau įsivaizduojama, bet 40% tiki, kad gins tik ne karinėmis priemonėmis, reiškia, suprask, nu, išreikštus rūpinių, diplomatiniai, sankcijomis ir panašiai. Ir vat, būtent ta dauguma mano vis dėl to, kad, yra, kad bus tos 2 savaitės. Kodėl tai yra problema? Nu, čia kaip kas pažiūrės, nes aš paklausiu 2 žmonių, pagal, kaip žinias, reikia 2, jeigu vieną kalbinę politiką, tai tada iš kurios pusės, tai toks buvo Kasčiūnas, ir kitas politikas buvo iš kitos priešingos stovyklos Šakalienė. Nu, 2, pavadinkim taip, gynybos ministrai su portfeliu ar be portfelio likely galbūt, nebūtinai Šakalienė nebus, krašto apsaugos ministrė, bet tas ta kryptis pakankamai matoma yra, bet vėlgi nereiškia, kad jis bus. Bet kuriuo atveju jinai įtakinga svorį gavusi tikrai politinį ir pagal žinių bagažą ir pagal taip, kaip komentuoja politikė, kuri vat, irgi pasakė iš to klausimo. Ir buvo vat, labai aišku, kas ką mato, kokius skaičius nori matyti. Tai Kasčiūnas, kuris pastojo laidoje, buvo visą nesinai, mes dar šiek tiek irgi aptarsim. Tai, bet jau užsimenė, rytoj darau viešą ją, tai jūs turbūt neprieštrausit, gerbimi rėmėjai, nes čia yra labai svarbus dalykas. Taip. Jo, svarbus dalykas ir iš tikrųjų verta laida pasiklausyti, nes nu, daug buvo klausimų, kas gi bus, kai ateis Kasčiūnas. Jei ateis iš pradžių Kasčiūnas buvo, bet paskui jau daugiau mažiau buvo aišku, kad ateis Kasčiūnas, dabar atėjo Kasčiūnas, tai ką jisai darys, kokie prioritetai jisai per visur ėjo, jisai daugiau mažiau nuosekliai pristatė tai, ką sąžiningai nuosekliai pristatė tai, ką jisai kalbėjo pastaruosius metus, kur jo prioritetai, kaip jisai mato, į ką akcentuos, ir jisai lygiai taip pat iš tą aklausą sureagavo, čia yra pikintamas tai, kas atliepia jo išsakomus naratyvus, kad jo čia reiškia, kad tos 2 savaitės tai viskas yra gerai, apverčiau aukštinkojant, reiškia, kad mes patys galvojame apie tai, kad mes tas 2 savaitės turime daugiau prieš, mes patys turime daugiau investuoti į savo gynybą, į savo pajėgumus, ir štai jisai dabar ateina vardyje prioritetus, pasiklausysite laidoje, pamatysite, išgirsite, kas dar negirdėjote, kokie tie yra prioritetai.
Bet ką ponente atkreipia dėmesį, kad vienas dalykas vat, būtent dėl jaunimo ir kodėl tai yra svarbu, tai galime sakyti, na, okay, politinės pažiūros arba kalba vėlgi pagal savo štampus, žmogus iš kitos pusės kalba apie, kodėl moteris taip skeptiškai vertina NATO gebėjimą gintis nuo pirmos minutės, tai kas pas mus dabar yra, na, tarkim, ne taip, kad pagal naujosios gynybos planus, bet tai yra šiokia tokia revizija 22 metų vasario 24-osios. Kai pamatė, kas darėsi Bučioje ir Pinėje, tai reiškia, mes nebegalim daugiau įsileidinėti priešo į šalies gilumą, mes turime nuo pirmos kontakto linijos pasienyje gintis ir nuo pirmo to colio ginti, taip kaip yra NATO suformuluotas šitas pats principas kartuojamas pasiruosius du metus. NATO mus gins nuo pirmojo colio, jeigu nepatinka colis, nuo pirmojo centimetro. Okei. Okay, tai būnė. 2,5 centimetrų. Jo. Tai aš kaip socioliukės su 2 centimetrus su pusai įsileidžiame rusus į savo teritoriją. Tada jau viskas. Bet dėl šito jaunimo aš dar šiek tiek sugrįšiu, nes tai yra labai svarbu, kodėl tai yra paminėta. Dar kas buvo labai jokinga paminėta. Nes tai yra dvi skirtingos stovyklos, ne šiaip savo, bet ir ta tokia, ne tik ideologinė takoskaira, bet ir matymo savo vizijų ir prioritetų, taip kaip mato Kašiūnas, taip kaip mato Škalienė, arba taip kaip mato viena arba kita stovykla. Viena stovykla, kuri tą karinį patarimą dabar laiko kaip vėliava ir tai yra nekvestionuojama, mes negalim kvestionuoti, nes tai yra karinis patarimas. Kita stovykla, Kašiūno stovykla, kur ten prie jos bando šlietis ir radikalieji dronistai ir panašus, kurie sako tankus velniop, vien tik tai dronais ginsimės, kaskime apkasus, jau statykime čia griuvis, rauskime ir panašiai. Tai iš tos priešinkosios šakrinės stovyklos, aš cituoju ją, per didelį svorį turi pareigų neinantis, bet patraukliai išnekantis asmenys. Tai yra labai akivaizdžios užuomenos į pastaraisiais mėnesiais, iš atsargos karininkų ir iš karinio jokio laipsnio neturinčių žmonių, buvusių diplomatų įvairius viražus pasisakymus tiek tankų tema, tiek apskritai kariuomenės vizijos, tiek karinio patarimo tema, kad vat, generolai iš esmės nieko nesupranta mūsų. Ir reikia vadovautis vien tik tai karo Ukrainoje pamokomis. Toks karas, koks tenais yra, toks jisai ir bus kariavimas. Ir šiandien po šitų STT jau galtinai paviešintų išvadų, kad nebus pradėta jokių teisinių veiksmų dėl pono Nušausko pareiškimų, tai kai jisai sakė, kai aš ir sakiau, kad nebus greičiausiai nieko iš to. Bus šnipštas. Tai arba viena pusė kažką tai prišnikė, ar nebūtinai melavo, tai arba Nušauskas melavo sakydamas apie ten kažkokius kišimus, arba tiesiog nėra pakankamai jokių svarių įrodymų, iš kų galėtų čiupti, nes STT yra tikrai, turėtų būti, manau, pasimokiusi, kai čiumpa už dėžutės, o paskui gaunasi daug metų įvairių nusivylimų, ir ne tik už dėžutės. Tai kai tu neturi pakankamai svarių dalykų, tu negali nieko pradėti, bet šitą kaip vėliavą dabar jau mojuoja visi. Visi, kurie ir kritikavo Nušauską už uždarų durų ir atvirai pastaruoju metu ir sako, čia dabar viskas aišku, čia nebuvo jokių veikų, žodžiu, važiuokime toliau su savo TechBro, DroneBro iniciatyvomis ir štai mes dabar prakyšime visą tai iš esmės kamui. Per, aš atsiprašau, ką reiškia TechBro ir... Gal ne tiek technologijos, nes TechBro tai čia daugiau yra su technologijomis susiję jauni jauni vyrukai. TechBro tai brothers? Jo. Okay. Nu, čia daugiau... Aš matau žargonas, bet aš niekada negirdėjau. Paniekinamas žargonas yra dažniausiai vartojamas crypto bro. Okay. Tai čia yra tie, kur crypto kasėjai, vaidinantis milijonierius, ir kurie taškosi kreditinėmis kortelėmis perka prabangius dalykus, nors iš tikrųjų paaiškė, kad jie tenai... Nu, kad lampo buvo ne jų. Tai tech bro Lietuvoje nebūtinai reiškia jokių būdų neigiamas konotacijas, nes tai yra žmonės, kurie su technologijomis dirba ir kurie ir padeda ir Ukrainai. Ir, Povilas Stankūnas geriausias būtų pavyzdys, turbūt. Yra įvairių tų pavyzdžių. Okay. Bet esmė, supraskite, kad tai yra dalis tų žmonių galbūt, galimai, kurie vat, krašto apsaugos ministerijoje rado uždarytas duris ir tai, ką Nušauskas minėjo apie tai, kaip tam bandė lipti, paskui pateko į Seimą ir, žodžiu, visą tai nepasitvirtina, tai dabar supras, kad dabar galės eiti, kalbėtis ir čia nebus joks lobizmas, nes naujasis ministras, Kašiūnas,
vardija savo prioritetus ir jisai sako, kokie bus prioritetai. Vieni iš tų prioritetų, aišku, yra daugiau iniciatyvos, daugiau postumio, kaip jis ten bepavadintų dronams. Tai yra, kad gegužės mėnesį turėtų tas klausimas pajudėti, kuris neva yra įstrigęs, kur ir jisai pas mane laidoje irgi yra kalbėjęs, kad iš kariuomenės nemato to entuziazmo, jisai nori matyti jo daugiau, jis tuo metu dar buvo NSGK pirmininkas, tai čia prieš mėnesį kokį gerą buvo. Ir dabar mes pamatysime būtent mušimą ties tomis sritimis, komendatūros dronai, aišku, praleina Vokietijos brigada, bet visa tai, ką su kariniu patarimu atėjo kariuomenė po 22 metų atviro karo, po visų šitų pamokų, lessons learned, kad mums reikia stiprinti diviziją ir mums reikia įgalintojų divizijai, tai reiškia ir artilerija, ir žvalgyba, ir tankai. Tai vienas iš šitų dalykų arba keli iš šitų dalykų natūraliai slinksis į prioriteto galą, nes yra įsivaizdavimas, kad dabar prioritetas turi būti visai kitas ir natūralu, nes mažesni pinigai, kalbant apie dronus, lengviau įgyvendinami dalykai, lengviau parodomi dalykai, ar tai būtų galų galingi ta garsioji Baltijos gynybos linija, apie kurią labai Lietuvoje nedaug buvo te pasakyta, daugiau Estijoje buvo pasakyta, tai dabar irgi galima bus tai vasarą, tarkime, parodyti, kažkur grįvys prieš tankinis iškastas galbūt, kažkur bunkeris įrengtas, štai dar vienas parkas yra su kontrmobilumo priemonėmis. Visą tai bus galima gražiai parodyti, bet pats tankų projektas labai tikėtina visų dronistų džiugesių, jisai nusikels, kadangi tam yra geras pasteisimas. Nėra sutarimo dėl finansavimo, tiek apskritai dėl 3%, tiek dėl tų pačių tankų, nes tam yra reikalingi papildomi pinigai. Kai nėra pinigų, tu negali kalbėti apie kažkokius tai realius pajėgumus, tu netgi negali pradėti normaliai derybų. Jeigu tu pradėsi derybas dabar, likus pusmečiui iki rinkimo, tai derybos nežinia kiek užtruks, tikėtina, kad jos nusikels į kitus jau po rinkiminius metus, tai yra tu užkrauni atsakomybę naujai valdančiai daugumai, kuri neaišku, kokia bus aiškodo, bet labai tikėtina, vis tiek labiau tikėtina, kad neišliks tokia valdančioji dauguma, kokia yra dabar. Ir tu naujai vyriausybei iš esmės užkrausi tiek derybų klausimą, kurios bus jau prasidėjusios, darybų nutraukimas vėlgi grėsia įvairiais reputaciniais dalykais, nedaugėja finansiniais dalykais, bet vargu ar finansiniais dalykais grėstų tiesiog laiko praradimo dalykais pirmiausia. Ir nežinau, čia didelė paslaptis, kad kariuomenė yra planas B su tankais, tai kad mes vis tiek tankus prastumsime, vis tiek yra, turi būti kažkoks kompromisas, tas kompromisas bus ne tankų batalionas, bet būtų tankų kuopa. Tai vietoj 50 kelių tankų mes turėsime 14 tankų. Nu, tiek, kiek vat, Ukraina iš vienos kokios valstybės gavo Leopardų, taip galbūt su galimybe galbūt ateityje tą kontraktą plėsti, jeigu toks apskritai variantas praeis per šiandieninę valdančiąją daugumą, per šiandieninę vyriausybę, per šiandieninę krašto apsaugos ministeriją. Jeigu jisai pasirodys nors kiek validus, nes vėlgi, atmetant dabar tas radikaliasias stovyklas, kad tankai viską padarys ir mums nereikia dronų, ar atvirkščiai, kad mums reikia tik tai dronų, tankas yra pasenęs atgyvenęs, tai yra tiesiog jokios kritikos logikos net laikantis tauškalai, kuriais dabar beje irgi po šito SAT daug kas mačiau iš įtakingųjų facebookistų užsiminėję, bet paliekant šitą toliau vis tiek turi žiūrėti į priekį, nes Kasčiūnas mini, kad divizijos projektas vis dėlto yra prioritetas. Divizijai norint vystyti, reikalingi visi kiti įgalintojai. Mes dažnai pamirštame antrąjį mechanizacijos etapą, kuris turėjo jau prasidėti, bet jis yra užstrigęs. Jis yra stalčyje. Planai, kurie buvo dar prie Sameškos viceministro turėti antrąjį bokserio etapą, jie yra iš esmės, galima sakyti, palaidoti. Galima jau atvirai pasakyti, nes bokserių kaina išaugo. Turime menį būtent bokserių pačių, kurių dalis tam buvo planuota paversti trečdalis 120 papildomų bokserių pirkimo, kitiems dviem batalionam geležinio vilko brigadai, trečdalį jų paversti vilkais, paskui kitą dalį paversti galbūt netgi specializuotais, tai yra medicinė evakuacija, tai yra žvalgyba, oro gynyba. Vado. Vadavietė, vadavietės, dar su vadavietėm šiaip iš tikrųjų nėra pati didžiausia bėda, turintumini, kad Lietuva prieš keletą metų įsigijo tų
ant M113 bazės M555 berods ar M577, dabar tiksliai pasakysiu modifikacijos, bet tai yra vadavietė mobilį. Jų daug įsigijo, ten, aišku, jie tokie labdariniai, dalis jų ir nukeliavo ir Ukrainą, bet bet kuriuo atveju jų yra, ten nepatidžiausia, bet nepatidžiausias poreikis jų yra. Medicinė evakuacija vis dėlto, inžinerija, oro gynyba, tai yra tos rytis, kurios manevriniams vienetams yra tiesiog mirtinai reikalingos. Ir kai mes žiūrime į šituos prioritetus, tai kas buvo sudarėta nuo Šansko, ten tų 14 prioritetų, kurie vystomi paraleliai kartu dar su Vokietijos brigados šiandien atvykimu, infrastruktūra, kur va, šitas minėtas kelerių metų pikas tiek finansavimo, tai dabar, kai nėra tų pinigų visiems šitiem projektam įgyveninti, tai tankai tikrai atstumimi į šoną ir geriausia, ką gali išpešti kariuomenę. Nu, idealiu atveju, aišku, jie gali vis dėlto išpešti tą stebuklingą kontraktą, kuris įsipaišytų į bendrus įsigijimus. Leopardų, kalbant, kadangi Valstybės gynybos taryba nusprendė Leopardus pirkti, ir kažkokiu tai būdu šitas Valstybės gynybos tarybos nutarimas nenukeliautų į šiukšlių dėžę, o pavirstų realiomis derybomis, į kurios vyk, taip, žinom, vyktų tarp Lietuvos ir, ir tie, kas mums parduotų Leopardus, bet mes iššoktume tą patį traukinį, gamybos traukinį, teoriškai, kuriame yra kitos valstybės, kurios svarsto arba planuoja konkrečiai įsigyti tos pačius Leopardus. Ar tai būtų Čekija, ar tai būtų kitos valstybės. Ir jeigu mes iš traukinio patenkame, mes tada patenkame į kitą vagoną, kuris lėčiau važiuoja, vadinasi, nusikelia visi terminai, o terminai nusikelia ne tik tai paties daikto įsigijimo. Nusikelia viskas, nusikelia mokymai, nusikelia atsarginės dalis, nusikelia operacinio pajėgumo įgyjimas. Tiek pradinio, iš ankstinio, tiek pilno operacinio pajėgumo įgyjimas. Tai reiškia, kad tu ne tik tai gali valdyti tanką, kaip suformuoja įgulą, kuri gali valdyti tanką, bet tai turi ir visą infrastruktūros palaikymo paketą, visas atsarginės dalis, tu gali remonto bazę turėti ir tu gebi vystyti dalyvauti operacijose ne tik tai kaip pats tankas, kad jisai veikia vienas, bet kartu ir su kitomis ginklų rūšimis, su pėstinių kovos mašinomis, su tais pačiais 113, jeigu dar reikia. Ir veikti iš vien, tam irgi reikia pasiruošti, tam reikia irgi įgūdžių, tam reikia irgi laiko. Jeigu dabar sprendimą tiesiog vat, nukeli, tai tu tiesiog visą tą procesą irgi nukeli dar tolėliau. Ir mes to neturėsime. Bet čia labai daug yra na, tokių mitų, aš jau apie dalį jų esu minėjęs, tarsi Lietuvos generolai vėlgi būtų kažkokie tai neišmanėliai, kurie nori smėlio dėžėje pažaisti su žaisliukais, būtent tam jiem reikalingi tankai. Tai čia yra apskritai Lietuvos tos divizijos, kuri taip, kai kurie kalba, kad tai yra frankensteininė divizija, nes tai yra kaip ir lengvoji divizija, tai yra 15-17 tūkstančių karių, suformuota dviejų brigadų principų, plus trečia rezervinė Aukštaitijos brigada, kuri yra, nu, iš esmės niekada netestuota, dabar tik tai bus per šitas didžiasis pratybas balandžio šį mėnesį, jinai bus testuojama, bet labai tokia menka imtimi. Ir mes turime dvi brigadas ir tu su jomis nekažin ką benuveiksi, o jom juk dar trūksta galybės dalykų, dalis tų pirkinių yra suplanuoti, dalis įsigimų vykdomi, dalis tų skundų galiausiai turėtų būti vėlgi nuraminti, nu, kad trūksta broniko, trūksta šalmo, trūksta taikiklių ir tai toliau, bet iš tų didesnių įsigimų, ar tai būtų oro gynyba, apie ką visi labai mėgsta pašnekėti, kad mums reikia oro gynybos, tai nu, juk yra ir nasams užsakymai, bet vėlgi tai yra integracija ir tai yra susiję ne tik tai su pinigais, ne tik tai su infrastruktūra, bet ir su personalo paruošimu. Ir čia yra viena iš didžiųjų problemų, nes kai kalbama apie pinigus, tai nu, Lietuvoje, ypač pastaruoju metu, labai lengva apie tai pašnekėti, tarsi tai būtų kažkokia tai, nežinau, tarsi tai būtų kažkokia tai savanoriška kampanija, kur susimeskime ant gynybos. Nu, dabar yra ta populiari 4%. 4% gynyba. Ir visi šukulė, ir tai yra labai gerai. Ta prasme, nesuprasti klaidingai, 4% gynybai puikus siekis, apie tai galima kalbėti, bet kuo skiriasi kalbėjimas ir kryptingas to siekimas nuo tiesiog čiauškėjimo ir, kadangi tai yra projektas, nepamirškime, tai yra projekčiukininkų čiauškėjimas apie 4%
Ir nu, tai yra tam tikras vienas kitam prostatos masažo darimas, o realiai tų 4% be partijų susitarimo, be valstybės institucijų susitarimo, be aiškaus planų, ką su tais 4% pasieksi, ką tu nori turėti. Tai reiškia, jeigu tu nori vystyti tą patį divizijos projektą Lietuvoje, ir jeigu tu nori turėti jam geležinį kumštį, kas yra tankai, kuris būtų vėlgi formaliai administracinė tvarka priskirtas na, Usarų batalionui Panevėžyje, Karaliaus Mindaugo Usarų batalionas, viskas puiku, bet realiai karo metu tai yra, jisai yra priskiriamas kaip, naudojamas kaip kovinės grupės. Tas pats yra su tuo minėtu, kai aš minėjau apie tą didžiąją reformą, kuri buvo paskelbta šiemet berods, apie tai, kad Lietuvoje bus formuojamas artilerijos pulkas. Vėlgi tai yra administracinis vienetas, bet realiai vienetai, artilerijos vienetai, ar tai būtų baterijos, ar tai būtų veiktų kaip visas batalionas, jie veiktų pagal operacinį poreikį, tai nereiškia, kad visas pulkas kažkur išsiskleidžia ir visas batalionas kažkur išsiskleidžia. Šitie vienetai, jie yra priskiriami tiek batalionams, tiek brigadams galų galiai, jeigu reikia brigadai kautis. Ir jie naudojami ne pagal tą administracinę tvarką, kad tu esi formaliai priklausantis pulkui ar tankų batalionui, bet tu veiki kaip vienas iš kovinės grupės kumštis. Ir visam tam labai gražiai gali pakalbėti, pažadėti daug pinigų, bet realiai, kai tu dabar turi situaciją, kai yra opozicija prieš rinkimus, lygiai kaip ir Amerikoje, nenori imtis kažkokių teisų pareigojimų, nepaisant to, kad yra tam tikrų signalų iš tų galbūt būsimųjų valdančiųjų, kad žiūrėkite, turi būti darbų tęstinumas, bet nu, vis tiek bus tų kabinėjimus tarp dabartinių valdančiųjų ir opozicijos neišvengiamai, mes to neišvengsime ir bus torpedavimo įvairių kažkokių iniciatyvų tikėtina. Galbūt kažkur bus palaikymo, bet tų didžiųjų projektų aš vargu ar galėčiau tikėtis, kad jie pajudės šiemet iš mirties taško, nu, galbūt nebūtinai iš mirties taško, nes kai kurie iš jų yra pradėti. Bet galiausiai viskas susiveda į personalą. Ir čia vedu į visai nesiniai praėjusią savaitę paviešintą Švedijos gynybos tyrimo agentūros FOI garsiosios tokį dokumentą, kuriame yra apžvelgiamas, labai mes mėgstame lyginti su Latvijais, Estais. Ten yra iš šalies pažiūrėta į Baltijos jūros regiono ir jame veikiančių kertinį vaidmenį vaidinančių ir ne tik Baltijos jūros regiono, bet plačiasnių šiek tiek požiūrių šalių ginkluotės pajėgas, jų ambicijas, problemas. Kur jos eina, kokie iššūkiai. Tai lyginant Lietuvos, Latvijos ir Estijos karinės pajėgas, tai labai akivaizdžiai bedama pirštu į tai, kad Lietuvoje trūksta personalo pirmiausiai, užpildymo vis dar nepaisant šauktinių, bet ypač trūksta karininkijos, jaunųjų karininkų. Tai, ką prieš dešimtmetį kokį kalbėta, kad per daug karo akademija kepa leitenantų vitaminų, dabar yra atvirkštinė situacija, kuri ne vienerius metus neįtęsisi, karininkų skaičių, leitenantų, kiekvienais metais stengiamasi didinti, dabar berods yra 400 kažkiek tai per metus iškepti bandoma. Aš apasiprašau, kodėl tu pasakai leitenantų vitaminų iš karo akademijos, ar tu turėjai menį leitenantų ir vitamino? Ne. Karo akademija vitaminų nekepa. Nu, okei, okay, gerai, šiais laikais negalima taip sakyti. Nu, ne, čia nieko baisaus, vitaminai patys dėl to ir nepyksta. Kas yra vitaminai? Vitaminai yra, karo akademijos nebaigia jaunesnių karininkų vadų kursus, baigia, pavyzdžiui, Edmundas Reikilaitis geras vitamino pavyzdys, su visą pagarbą jam. Taip, su visą pagarbą vitaminai nelygus, vienas dalykas. Ir lygiai taip pat karo akademijoje baigęs leitenantas, nu, leitenantui nelygus. Bada. Ir kai... Aš tiesiog, tu tarsi suplakai. Okay, okay, tai gerai. Aš norėjau aiškumo šitą. Gerai, okay. Aiškumas. Bet, gerai, tai buvo ne tas suplakimas, bet esmė yra ta, kad mums trūksta jaunesniųjų karininkų, kuriuo netrūksta jaunesniųjų karininkų, ypač plečiantis, o jau nekalbant apie instruktorius, kurių poreikis kiekvienais metais auks, turint omeny, kad tiek šauktinių skaičius didėja, tiek apskritai kariuomenė plečiasi, ir, o plius dar visos to šlautinės misijos, kutino ukrainiečius reikia apmokyti ir panašiai. Tai šitoje erdvėje vienas dalykas yra problemos, kitas dalykas yra aprūpinimas. Nu, tai aišku, ten yra šiek tiek, kadangi labai greitai situacija keičiasi Baltijos šalyse, tiek gynybos finansavimo požiūriu, tiek kariuomenės augimo, tiek apskritai pajėgumų vystymo prasme.
Tai galima sakyti, kad kai kurie duomenys yra pasenę, netgi iš praėjusių metų jau yra pasenę. Bet tenai irgi žiūrima į ateitį, kokie yra suplanuoti įsigymai ir kokie yra apskritai planai. Tai išskiriamas taip Lietuvos tas divizijos projektas, bet reikia suprasti, kad tai nėra kažkoks unikalus dalykas. Divizijos projektą lygiai taip pat vysto ir Estija. Estai šiemet pasiskelbs, jau pasiskelbė faktiškai, kad jie kaip ir turi, bet matyt turėtų būti oficialiai kažkaip tai prasakyti, kad mes jau turim diviziją. Jie neva du metus vystė šitą divizijos projektą ir jie Estai jau turi diviziją. Bet kas yra estiška divizija, tai yra iš, vėlgi iš tų pačių dviejų brigadų realiai suformuota, pirmoji ir antroji brigada suformuota divizija. Aišku, Estijos kariuomenė yra kiek kitokia, tai yra keli tūkstančiai profesionalų, keli tūkstančiai šauktinio, visa kita yra rezervas, jau karo atveju iš karto mobilizuojamas rezervas, Estai turi no, formaliai sąrašuose virš 200 tūkstančių estų, kurie stotų ginkluotasias pajėgas. Koks yra realus jų parengimas, koks yra realus gebėjimai juos mobilizuoti, aprūpinti, apginkluoti ir išlaikyti karo atveju, net ir 3 mėnesiam likus iki karo arba po 3 mėnesiai po karo, kažin kas ten būtų iš tos Estijos, bet tuo galima jau abejoti. Bet kuriuo atveju Estija turi divizijos projektą, kuriame lygiai taip pat kaip ir Lietuva turi tiek problemų, tiek savų na, ambicijų turėti įvairius įgalintojus. Tai ir jie su vienais įgalintojais vėluoja, kitais galbūt ne tai, kad lenkiamus, bet bent jau formaliai ant popieriaus jie yra priekyje. Pavyzdžiui, jie atsilieka vidutinės oro gynybos srityje, mes turime nasamsus jau, labai nedaug, mums jų trūksta, mes jų niekada daug neturėsime, nepaisant to, kad dar 3 papildomos baterijos atkeliauja, vis tiek jų yra negana. Estai to neturi, Estai su Latvijais nuėjo AIRIS-T keliu ir jie tą netgi pradinį operacinį pajėgumą galbūt geriausiu atveju viskas spartinami pasieks 27 metais. Geriausiu atveju. Bet Estai turi šiuo metu 2 artilerijos batalionus ir dar plus 1 būtent divizija atskirai priskirta 3 artilerijos batalioną. Kiekvienoje brigadoje jie turi po artilerijos batalioną, jie nuėjo korietiškų savaigių haubicų, K9 keliu, jie bero 36 haubicas užsisakė, jeigu neklystų, ir dabar naujausias užsakymas tai bus tų pačių 18 Cezario, kaip ir Lietuva yra užsisakius. Bet vėlgi, kai užsisakai, tu stoji į eilę. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.